From the beginning of the game, we didn't find a way, except maybe first 5 minutes, to deal with the aggressive defense of the Žalgiris team. Nuo pat pirmųjų rungtynių minučių, na galbūt išskyrus pirmas penkias, Vitorijos komanda nerado būdų, kaip prisitaikyti prie agresyvios Žalgirio gynybos. Problem of our team that we need to work on is a mental problem and a physical problem. Physical problem because team is not used to it, to play against this kind of the defense or against any kind of the aggressive defense. Vitorijos komanda turi problemų ir jos yra tiek psichologinės, tiek fizinės. Fizinės ta prasme, kad komanda tiesiog negali žaisti prieš tokią agresyvę gynybą. That's an easier problem to resolve. The other one, what is more difficult, it's a mental state of our team. Tai yra gan lengvai ištaisoma tos fizinės problemos, bet daug sunkiau ištaisyti psichologinės. We are really low with the self-esteem and we need to do something quickly about that because in 48 hours we are playing the next game. Vitorijos komandos pasitikėjimas savimi iš tikrųjų yra šiuo metu labai žemas ir reikia kažką pakeisti labai greitai, nes jau už 48 valandų komanda žais kitos rungtynės. Klausimų treneriui. Nebus. Thank you, man. How the game was affected that in the first quarter, Lamp and Olsen got two quick fouls each? I think so. When you are hurt, when they touch you or any place, it hurts more. So I think so. It's not the reason. Reason is an anemic state of the team. Because any problem that we have on the beginning of the game, team went down. Because team is not ready to fight through. Kai esi sužeistas ir gauni per skaudamą vietą, žinoma, kad yra blogiau, bet blogiausia yra tai, kad visa komanda yra tokios būklės, kai gavusi kelis durius, nebesugeba atsigauti. I can find a thousand tactical reasons. They out-rebound us, they were on the line of pass, we turned the ball over, we didn't make outside shots, there are thousand tactical reasons. But the reason for all the tactical problems is simply confidence. Confidence and pick it up the state of the way that we're now. Galima surasti tūkstantį taktinių priežasčių, kodėl šiandien taip klostėsi rungtynės, pralaimėta kova dėl atšokusių kamuolių, Žalgirio puiki gynyba ir perimti kamuoliai, tačiau visos tos taktinės klaidos susidarė dėl pasitikėjimo trūkumo, dėl Vitorijos komandos žaidėjų tiesiog psichologinių problemų